ten keliavo mes, sakykime, iš Lietuvos ir iš Vilniaus. Pervažiavome į Kauną ir tada skridome su persėdimu per Varšuvą. Tai, bet, sakykime, kelionė tikrai buvo gan viskas sklandu. Atskridome, pasitiko autobusas, atvažiavome į Bucharešto Dinamo bazę, kur sąlygos tikrai geros ir, manau, su malonumu vyrai pasitreniravo. Gavom po tokios kelionės lengvą treniruotį, tokia kaip įvedamoja, ne, ir padirbome taktiškai. Gale treniruotės skyrėm šiek tiek laiko standartiniam padėtim ir manau, kad jas išnaudosim. Rytoj paskutinė diena prieš rungtynės. Koks bus darbo planas? Tai vėlgi turėsime treniruotę, kur jau tikrai bus prieš varžybinę ir ten labai žinant, kad mes treniruosimės Razgrade, ne, ir ten jau tokių turbūt labai taktinių visokius užmojų sugalvojimų nedarysim, nes greičiausiai, kai ten varžovas stebės mūsų ir tiesiog pasitreniruosim lengvai, pasiruošim rungtynėm.